labai skauda kojas ir nuolat ne tik atsiskyrime. Ir aš prieš mėnesį gal nuėjau pas gydytoją reabilitologą, kad pratimus kažkokius daryti, kad man labai skaudėtų. Ir mes su juo pasidalinom, aš jau pasakojau apie savo sveikatą, ką aš darau, aš sakau, dviračių važinėjau, sako, labai gerai, dviračių važinėjai keliam labai gerai, jie taip gerai mankštinasi. Sako, labai daug dalykais pasakė, sako, taip, yra labai daug gerų pratimų, kuriuos darant irgi sumažėja kelių skausmas. Bet sako, gerai, kad tu važinėjai dviračių, nes pratimų nieks nedaro šitai. Vieną, dvi dienas po to nebedaro. Tas labai įdomu. Aš galvoju, kad kas toksai, pasirodo, kad tai yra įprasta gydytas, dauguma žmonių tokie yra. Bet įdomus dalykas, nes žmonėms skauda, reiškia kažką, kojas ar kažką, šiaip negalvoja kažkaip. Jie ateina pas gydytoją pagalbos, gydytojas duoda įrankį, kaip šiuolaikiškai kalba, įrankį, kaip pataisyti savo sveikatą. Bet žmonės to nedaro. Labai įdomu, bet jie nori, kad jiems nebeskaudėtų. Tas įdomu, nes gal yra įvairių priežasčių, bet viena tai, kad mes esam savo įpročių įkaitai. Aš manau, kad jie nori daryti, bet jie negali išeiti iš savo įpročių rutinos. Ir aš per tuos daug metų, kai praktikuoju, aš irgi matau, kad daug žmonių ateina, išeina. Kažkas lieka, bet daugiau išeina. Bet aš manau, viena iš kliūčių čia, kad visgi labai sunku tą praktiką paversti įpročiu, kasdienį įpročiu. Yra toks, aš neseniai tokį įdomų posakį skaičiau. Tam buvo parašyta, kad sako, tu nekuri savo ateities. Tu kuri savo įpročius. Ir tavo įpročiai kuria tavo ateitį. Yra labai geras toks irgi posakis, kad kontroliuok šią akimirką, šį momentą. Jeigu tu kontroliuosi šią akimirką, tu gali kontroliuoti savo mąstymą. O jeigu tu kontroliuoji savo mąstymą, tada gali kontroliuoti savo veiksmus. O jeigu tu kontroliuoji savo veiksmus, tai tada gali kontroliuoti savo įpročius. O jeigu tu kontroliuoji savo įpročius, tai gali kontroliuoti savo charakterį. Ir jeigu tu kontroliuoji savo charakterį, tu gali kontroliuoti savo likimą. Ir tas svarbu ne tik, čia taip vienaskaitai viskas susakyta, bet iš tikrųjų reiktų kalbėti, kad jeigu visi žmonės kontroliuotų savo likimą, tai jie kontroliuotų šito pasaulio likimą didesnę dalimi. Nes labai daug problemų dabartinių tokių globalių problemų, su kuriuo mes susiduriame, jos yra nuo to, kad mes nesugebam kontroliuoti šios akimirkos. O ką reiškia, kad nesugebam kontroliuoti šios akimirkos, kad mes atitrūkę nuo tikrovės, nes praeitis ir ateitis tai yra dalykai, kurių nėra, kurie yra tik tai mūsų vaizduotėje, mintyse. Ir būtent ateiti šią akimirką, tai reiškia išeiti iš savo minčių ir susitikti veidu su ta tikrove. Ir iš globalių, pavyzdžiui, problemų mes daug skaitom laikraščiuose, ar ne, ir pykstame ant Lukašenkos, kad čia varo imigrantus.
Bet imigrantai tai nėra Lukašenka sugalvota problema, tai yra, jie iš tikrųjų naudojasi tą problemą, bet ta problema yra iš klimato kaitos atšilimo, klimato atšilimo. Nes žmonės jau dabar yra taip, kad pietuose, reiškia, žmonės negali žemės ūkyje, tai tada jie į miestus, mieste didėja socialinės įtampos, neramumai, tada tie neramumai dar pablogina situaciją tos visuomenės, tada pradeda atsiranda ta migrantų problema. Bet, pavyzdžiui, kodėl, o vėlgi tas klimato atšilimas yra daug priežasčių, bet viena jų tai yra, tai kad žmonės per daug resursų išnaudoja ir irgi dažnai sako per daug žmonių. Bet yra banalus dalykas, mes pasižiūrėkim mūsų senelių, kiek jie gamtos resursų išnaudodavo ir kiek mes išnaudojame. Lietuvoje gyventojų beveik tiek pat nesikeičia, bet resursų tai turbūt 100 kartų daugiau išnaudojame negu ten prieš karą. O praktika, tai ką mes mokomės čia, mes mokomės atrasti laimę ne tuose materialiuose dalykuose, tuose resursuose, o atrasti laimę reiškia susitinka su tą tikrovę ir su savo pačių prigimtimi. Tai va, tai turim dar vieną parą. Tai aš linkiu jūs visus pabandyti atkakliai, reiškia, grįžti į tą momentą, ir tokiu būdu mes galbūt sustiprinsim savo tos įprotį grįžti į šitą akimirką ir tada galėsim tęsti išėję savo kasdieniam gyvenimui. Tai ačiū uždėmesį. I certainly hope that every single one of you heard every word he just said. Tikiuosi, kad visi girdėjo kiekvieną žodį, kurį pasakė. Thank you so much for Labai ačiū live words. už gyvus žodžius. So there are dead words and live words. Yra mirę žodžiai ir yra gyvi žodžiai. Dead words and you are daydreaming, you're not even here. Mirę žodžiai ir tu svajoji atsivertom akim, tu nesi čia. But when you hear live words, Bet kai girdi gyvus žodžius, like you just heard, very different quality. labai skirtinga kokybė to kalbėjimo. So very much comes from his long-term practice. Ir tai išplaukia iš jo labai ilgų pratybų. So I thank you for this. Nuoširdžiai dėkoju už tuos žodžius. I open up just for questions now or comments. Noriu atverti erdvę klausimam, komentaram. This talk lives through your questions. Ši kalba gyva per jūsų klausimus. I heard just two words, one control and another from now open up. So how you see the combination, control the moment for me somehow a bit contradicting with just take a moment, open up. Kur išversti? Gerai, išversiu. Girdėjau du žodžius. Vienas sako kontroliuoti, kitas sako žodis atsiverti. Ir mano klausimas yra, kaip tie du žodžiai tarpusavyje dera ir man taip jaunasi, kai kontroliuoti šią minutę, šią momentą, man taip atrodo geriau atsiverti, o ne kontroliuoti, ir aš noriu mokytojos komentarų. That's words. Tai žodžiai. And it depends on your ears. Priklauso nuo jūsų ausų. So when he said the word control, I understood it to mean a real discipline. Kai jis pasakė kontrolę, aš supratau tikrą discipliną. An awakened mind looking
ir prabudęs protas žvelgiantis. You do not get an awakened mind by living in complete fear and complete emotional turbulence. Negali patirti prabudusio proto gyvendamas nuolatinėje baimėje ir būdamas sutrikęs. So the word control has a negative connotation mostly in. Tiesa, žodis kontrolė dažniausiai turi negatyvią reikšmę. Means somebody is forcing you to do something. Dažniausiai kažkas tave verčia kažką daryti. And how I understood Algis to mean this is in a very different way. Bet kaip aš supratau, ką sakė Algis, visai kitų būdų. So, he's talking about habits and we just, it's so true what he said. We just don't do the things that are very good for us. Jis kalbėjo apie įpročius ir tokia tiesa, mes iš tikrųjų nedarom dalykų, kurie mums tokie geri. Look how much it took for each one of us to come to this retreat. Pažiūrėkit, kiek kiekvienam kainavo vien tik atvykti šį atsiskyrimą. You had to make the decision, tell your parents and Nuspręsti, pasakyti tėvam, your family, savo šeimai, close up your house, užrakinti namus, maybe take a day off from job. galbūt nedirbti kontoroje. Those are easy compared to the mind that's saying, no, I want to stay home for the weekend. Tai visai buvo lengva palyginti su protu, kurį reikia veikti ir sako, ne, aš noriu likti namie savaitę. But none of you did that. You didn't listen to any, you just simply went straight and you came here. Bet jūs nieko nepaisydami, tiesiog čia atvyko. That's what he means when he's talking about control. Tai štai kas turi omeny, sakydamas kontrolę. It means you choose a path and you follow it. Vadinasi, kad jūs pasirenkat tą ir juo einat. You're not going to look right or left. Nepažvelgiat į kairę ar į dešinę. You're simply going to go straight and do it. Tiesiog einat tiesiai ir darot. So the teaching of Zen is only go straight, just do it. Zen mokymas yra tik tiesiai, daryk tai. So it doesn't really jive with the word control as we learn it. Tai iš tikrųjų nedera su tuo žodžiu kontrolė, kaip mes dažniausiai suvokiame. And there are many words like that, Vita. Many words. Daug yra panašių žodžių. Many words that when you hear them, they either you want to strangle the person Kai tu žodžių kaip išgirsti, kai tu nori pasmaugti juos išpravusi žmogų. or, run away. Arba pabėgti. Or we could just stop sometimes and listen. What are they really saying? Bet kartais mes galim stabtelėti ir paklausyti, ką iš tikrųjų jie turi galvoje. So, no, there's no way that those words come together. Control and let loose and open up. Atrodo, kad niekaip tie žodžiai nesueina. Atsipalaiduoti ir kontroliuoti. But if we look deeper, Bet jeigu mes pažvelgsim they giliau, do come together. jie susilieja. Okay, how deep do you have to look for them to come together? Kaip giliai reikia žiūrėti, kad atrastum, kur jie susilieja. That's up to each one of our conditioning. Tai priklauso nuo kiekvieno iš mūsų sąlygojimų. So I've told many of you in the Dharma interview, our mind is a superb computer. Kaip sakiau, Dharmos interviu daugelį mūsų smegenys kaip superkompiuterius. So that from the time we were born, this mind has been programmed. Nuo to laiko, kai mes gimėm, šis protas yra užprogramuotas. So carefully and so lovingly. Ir taip skrupulingai ir su meile. Our parents loved us dearly, so they wanted to write everything they could in our computer about how we should not fail. Mūsų tėvai mus labai mylėjo, norėjo tą kompiuterį rašyti viską apie tai, kaip mes ką tik tai nesuklystume. And then the teachers in our school came along and wrote a lot more. Ir mokytojai dar daugiau rašė tą kompiuterį. And then life itself started to hit us, and it wrote even more in our computer. Ir gyvenimas pradėjo daužyti mus ir įrašė dar daugiau tą kompiuterį. Our computer is there to serve us. Tie kompiuteriai skirti tarnauti mums. It is there to help us. Jie yra ten tam, kad padėtų mums. But it's been taught so many concepts and opinions and ideas. Ir išmokyti tiek daug konceptų, idėjų, nuomonių. How to take all that apart, you see. Kaip vis tai išrinkti. So one really incredibly effective way is to come here. Iš tikrųjų, vienas iš geriausių būdų yra atvykti čia. Take part in a retreat like this. Dalyvauti atsiskyrime kaip šis. Sit straight. Sėdėti tiesiai. Eat the way we are told. Valgyti taip, kaip čia mokyti. Walk behind each other. Vaikščioti vienas kito. Go to bed at the same time. Kartu tuo pačiu metu eiti miegoti. Get up at the same time. Atsikelt tuo pačiu metu. Do those 108 vows. Daryti tuos 108 nusilenkimus. Chant songs we have no idea what we're singing. Giedoti nesuvokiant, ką mes čia giedam. And yet, you're willing to do this. We all are. Ir vis dėlto jūs pageidavote tai daryti. Mes One, visi
one could say that looks like severe control from the outside. Iš šalies žiūrint, atrodo kaip nuožmi kontrolė. You see, Aha. it's your perception, your perspective. Tai yra toks suvokimas. If we could open our perspectives, Jei galėtume atverti savo perspektyvą, we could see what's going on in our neighbor's mind. galėtume pamatyti, kas vyksta mūsų kaimyno prote. And perhaps we could hold hands, as Algis was saying, as we go into the change of the planet. Ir galbūt mes galėtume laikytis drauge, kaip ir Algis kalbėjo, tą būtinybę keisti pasaulį. Rather than threaten each other with nuclear bombs, Užuot grasinę vieni kitiem branduoliniais ginklais. you know, rather than run these horribly expensive machines in the skies to destroy each other. Užuot vaikę tas prabangias mašinas po dangų, tam, kad sunaikintume vieni kitus. Every village should have a Dharma room or a church which is truly functioning. Kiekvienas kaimas turėtų Dharmos salę arba bažnyčią, kuri tikrai veikia. You see, so it does require a very powerful awakening, Matot, iš tikrųjų reikia labai gilaus prabudimo. and it requires a very powerful decision. Ir tai reikalinga labai gilaus apsisprendimo. You know, many times you come to me in an interview and say, well, my practice is kind of good and bad. All at once. Ateinat pas mane ir skundžiatės, mano pratybos tai geros, tai blogos. Sometimes good, sometimes bad. Kartais geros, kartais blogos. And you don't need to tell me that. You need to tell yourself that. Ir man to nereiks sakyti, jums reikia savo pasakyti. Because you decide the quality of your life. Nes jūs nusprendžiate, kokia jūsų gyvenimo kokybė. And you decide the habits that you choose. Ir jūs nusprendžiate, kokius įpročius. Nobody else does that for you. Niekas kitas to nedaro už jūs. So the most powerful teaching I had when I first came to the school was from Meistrės. Man galingiausias mokymas, kurį patyriau, kai atėjau iš tą mokyklą, tai buvo iš Meistrės. After I heard this teaching, I never left. Kai aš išgirdau tą mokymą, aš niekada nepalikau šios mokyklos. He said, you have to know for yourself Jis pasakė, tu turi pati savo žinoti, if the water you are drinking ar vanduo, kurį tu geri, is hot or cold. yra karštas ar yra šaltas. Nobody else can tell you that. Niekas to negali paaiškinti. Nobody else. Niekas kitas. If somebody wants to tell you that, run away. Jei kažkas bando tau paaiškinti, bėk. So, you know, there's a very huge encouragement in Zen to listen with your own ears. Zenė labai didelis padrasinimas yra toks. Klausykis savo paties ausimis. But those ears Bet tos ausis can be asleep, gali miegoti. or they can be ignorant. Arba gali būti neišmanėliškos. They can be angry. Gali būti piktos. They can be desiring, Gali būti užvalytos troškimų. you see. So there's these hindrances in the way of our ears. Taip, visos tos kliūtys yra mūsų ausyse. So important is to come and practice, take away those hindrances. Taip svarbu yra atvykti ir praktikuoti, pašalinti tas kliūtis. Wow, if you could take away the hindrances in your life and all you have to do is sit a retreat, then why aren't we running to retreat? Oho. Tai jeigu viso labo nori tas kliūtis pašalinti, reikia ateiti į atsiskyrimą, tai kodėl mes nebėgame į tą atsiskyrimą? You know, if it's hard to sit on a chair. Jeigu sunku sėdėti, tai ant kėdės. If you think you can't do all 108 bows, still bow with everyone and only do half of them. Jeigu manai, kad negali padaryti visų 108 nusileikimų, vis tiek lankstykis su kitais, padarykime pusę. If your song sounds like a bull, Jeigu tavo giedojimas skamba kaip kalbės, well, you know, like one of these. jaučio, Well, then sing a little less loud. tada tyliau giedok. You see, so there's nothing standing in our way, nothing, Niekas mums netrukdo, only us. tik tai mes patys. And all of you who came here today Ir visi, kurie atvyko čia šiandien, are having very strong awakenings already today. turi labai stiprius prabudimus jau šiandien. You're beginning to have some sort of message within yourself how you want to do it when you get home. Jūs tarsi patys savo atrandat savyje žinią, kaip jūs norit gyventi sugrįžę.
oh, I'm going to call my mother right away. Paskambinsiu mamai iš karto. Yeah, I'm going to have that long talk with my boss. Aha, turėsiu tą ilgą pokalbį su savo vadovu. I'm going to set up a daily practice. Pažadu savo praktikuoti kasdien. Every day 20 minutes chanting. Kasdien 20 minučių giedosiu. Or every day, Arba 108 or 1,000 vows a day. 1000 suveikimų darysiu kasdien. Prisiekiu savo. Whatever your practice is, Kokios jūs nebūtų pratybos. every day. Kasdien. You see. So these are decisions you can make. Štai tokius sprendimus gali priimti. They're really easy. Jie labai lengvi. You can do it in an airplane, you can do it in a bus, you can do it in a hotel room. I know. Jūs galima priimti lėktuve, autobuse, viešbučio kambaryje, aš žinau. Just arrange the room so it fits to your practice. Tiesiog pasirinkit kambarį, kuris tinka jūsų pratyboms. And just as important, if not more, is the quality of how you meet other people. Ir taip pat labai svarbu kokybė, kaip jūs sutikat kitus žmonės. Build community now. Kurkit bendruomenę. As this planet as we start to move more into heat or ice cold or the ice disappearing, as we start to move more into the planet changing, the diversity of animals failing, Jo, planetoje mažėja gyvūnijos įvairovė and as we begin to see that the glaciers are melting, ir ledo šyliai tirpsta. it is true, we will see more war. Ir tiesa, kad mes matysim daugiau karų. And you can sit until eternity turns blue, but it may not change anything. Ir galit sėdėti, kol, nežinau, amžinybė pamėls, bet tai nieko nepakeis. But it will change one thing, and that is how you relate Bet tai pakeis vieną dalyką, jūsų santykis to the people around you. su žmonėmis aplinkui. So it is utterly important to be balanced, Ir labai svarbu būti subalansuotai. to understand where you are comfortable and where it's horrible for you, it's a nightmare. Ir suprasti, kur jums patogu, o kur košmaras. You see, it's so important Taip svarbu, because we are going to be very uncomfortable. nes mums bus labai nepatogu. And this practice in this retreat helps you because it is not comfortable. Ir šios pratybos labai padeda, nes jos nepatogios. Sometimes it is, sometimes it's bliss, Kartais visai nieko, but a lot of times it's, bet daugumą atveju. my back, my knees, my Mano thoughts. nugara, mano Yeah, keliai. I didn't get enough to eat. Negavau pavalgyti. I ate too much. Persivalgiau. So many things like this. Tiek daug dalykų. So you can work in that discomfort that the mind serves you. Ir jeigu jūs galite dirbti tame diskomforte, tai protas tarnauja. You will be of great help as we progress. Ir bus labai naudingi mums darant pažangą. Yeah. So move into community right now. Tad junkitės prie bendruomenės dabar. Look and make sure you know who your neighbors are. Ir apsidairykit, žinokit, kas jūsų kaimynai. Help them. Padėkit jiems. Call your parents. Paskambinkit savo tėvam. Where are your children? Kur jūsų vaikai? You see? And then when you stop there, check out the other countries around you and help the other countries too. Ir kai tai padarot, apsidairykit į kitos šalis. There may be a point where we won't have anymore the chance to think, it's like this or like this, it's control or it's open. We're just going to have to act. Galbūt net nebus daugiau erdvės pamastyti, ar čia atsipalaiduoti, ar kontroliuoti, tiesiog reikės veikti. Do we have the energy? Ar mes turėsime energijos. So this meditation brings great energy up. Ši meditacija suteikia labai daug energijos. Don't let anything get, especially you old students, don't let anything get in your way of your relationship with your practice. Ir visi jūs, ypač vyresni mokiniai, neįleiskit nieko į santykius jūsų su pratybomis. Do it again. Vėl darykite. I vow. Aš prisiekiu. I vow. Aš prisiekiu. Just do it. Tiesiog darykite. Thank you for your Labai question. ačiū už klausimą. Other questions or Kiti klausimai ar komentarai? Okay. How did you find yourself? Where are you now? Where you are now? Kaip atradote save?
kur esate dabar? It's really, really easy answer. I just came in through the door and I sat down on the chair. Tiesiog atėjau pro tas duris ir atsisėdau šitaip. There isn't anything more to that. Truly. Nieko daugiau neįvyko šalia šito, ką aš ką tik pasakiau. From the beginning, right? Yes, from the very Nuo beginning of eternity. pat pradžių amžinybės taip ir atsitiko. From the beginning of the even before time started. Net iki, tai prasidėjo netgi prieš prasidedant laikui. I was already walking Aš jau ėjau up those stairs and through that door. tais laiptais pro šitas duris. You are too. Ir tu taip pat. Okay. Don't make me, just keep going. Alright. Nesustok, tiesiog kaip toliau. Truly keep going. How long were Iš you walking? tikrųjų. How many years do I have to say and then you will be okay with it? Reikia kartot, kad būtų gerai. Well, So I started practicing in the Quantum 30 years ago. Aš pradėjau praktikuoti Kvanizmo mokykloje prieš 30 metų. And before that I was practicing in other directions. O prieš tai dar praktikavau kitomis kryptimis. When I was 12 years old, my mother died. Kai buvau 12 mirė mano mama. And the great question arose for me. Ir atsirado didis klausimas man. Where did she go? Kur ji išėjo? And it never left. That question never left. Ir tas klausimas manęs niekada nepaliko. So if your question is very strong, Jeigu jūsų klausimas labai stiprus, you have a lifeline, it will take you. jūs turite gyvenimo liniją, kur jūs ves. It's a turbocharging of your life. Tai yra turbo krovimas jūsų gyvenime. so you still have this question. You Yes. didn't find an answer. Tai jūs vis dar turite tą klausimą, nerasdama atsakymą. Tai I'm not looking for an answer. aš neieškau atsakymą. I just simply pose the question. Aš tiesiog laikau klausimą. Because this question is continually changing. Nes šis klausimas nuolat keičiasi. When I see you, the question changes totally. It becomes you. Kai aš matau tave, tas klausimas pasikeičia. Jis tampa tavimi. When I look at Algis, the question becomes him. Klausimų tampa jis. It's the same for you. When you look at me, the question becomes this thing. Tas pats tavim, kai žvelgi į mane, klausimų tampa šis dalykas. You don't have to understand what I'm saying. Neturi suprast, ką aš šneku. It's better if you don't. Geriau, jeigu nesupranti, ką aš šneku. Just check it out for yourself. Atrask savo patį. Thank you. I can ask. I already know that you are already a bit acquainted with this artificial intelligence, ChatGPT, Thanks right? to you. So my question is, some people say it's wonderful, some new opportunities. The other people say that it's very dangerous and big problems may appear. So my question is, what is your view? Is it new opportunities? Is it dangerous? And how can we relate with that? And the question is, will this thing replace us? Maybe we are not necessary soon. That's many people has this fear, when looking at things like that. Yeah. Kaip trumpai pats išverstum savo paties? Jo, klausimas apie dirbtinį intelektą, konkrečiai tą naują ChatGPT, kur daug žmonių jau turbūt susipažinę ir aš mokytojai parodžiau prieš kurį laiką. Tai klausimas, vieni žmonės sako, kad čia naujos galimybės, kiti žmonės sako, kad tai didžiulis naujas pavojus. Tai mano klausimas yra iš tikrųjų, ar tai galimybė ar pavojus ir ar tai galų gale nepakeis mūsų ir ką mes galėtume su tuo ateinančių naujų dalykų daryti. Yeah, maybe you were not necessary. Galbūt mūsų nereikia. What does that mean for our ego? Tai reiškia mūsų ego. You see, the other thing is, you or I are not necessary. Then who are you and who am I? Jeigu tu ir aš nereikalingi, tai kas yra tu ir kas yra aš? You see, so your question is incredibly complex, but timely because everybody has that worry right now. Tavo klausimas labai sudėtingas, bet laiku, nes visi dėl to nerimauja.
Thanks to your very good education about iChat Labai ačiū or this chat AI, reiškia, tavo puikiam išsilavinimui ir atradimui to chat GPT. I saw a wonderful toy. Atradau nuostabų žaisliuką. It is a toy, Tai žaisliukas. and we can definitely play with that toy. Ir žinoma, galima žaisti su to žaisliuku. You know, like when we were little, we played with trains and planes, and Mažiai žaidėm su traukinukais, Dolls. lėktuvėliais, lėlytėmis. then one day we grew up and outgrew them. Ir vieną dieną mes peraugom tuos žaislus savo. And now children are going straight to the iPhone, that's their toy. O dabar vaikai tiesiai į mažai žaisliuką iPhone. Chat AI will be succeeded by something else. Ir tą chat GPT kažkas irgi pakeis. So truly, in this very moment, Bet iš tikrųjų šią akimirką, what is the quality of your interaction with Chat AI? koks tavo santykis su tuo chat AI? Many people want something from Chat AI. Daug žmonių nori kažko iš to dirbtinio intelekto. They want the answers to the comments. Nori atsakymus į programas, be kita ko. They want to know if they're enlightened already by asking a Taip pat question. tikrinasi ir jau prašvitę. They want to know if they're going to become millionaires. They want to know something. Nori žinoti, ar jie taps milijonieriais, ar kažko taps. They want the Chat AI to write their papers for them for the university. Jie prašo dirbtinio intelekto parašyti akademinius darbus universitetams. You know, so there's a lot of reasons why everyone wants this Chat AI. Daugelis nori tos paslaugos dėl to. Many people. Yra priežasčių daug žmonių. We can actually interact with Chat AI in a very light way, in a playful way. Ir mes galime sąveikauti su dirbtiniu intelektu žaismingai. You see? So there's no need to be afraid that robots are going to replace us. Nereikia bijoti, kad robotai pakeis mus. Today they have not replaced us. Šiandien vis dar nepakeitė. Maybe tomorrow, Gal rytoj, but not today. bet ne šiandien. So at least we have today to work. Tai bent šiandien turim darbą. You see? Again, that's why it's so important. Today, Tai štai kaip puiku, kad tai yra šiandien. wake up, Pabuskit, open your heart, atverkit savo širdį, hold hands. palaikykit rankas. Tomorrow, Rytoj maybe Chat AI, maybe we'll be going to Mars. galbūt dirbtinis intelektas vyks į Marsą. You see? We don't know. I don't know. Aš nežinau. You know, I don't know why it's so fast now. Nežinau, kur jis dabar toks greitas. So fast from when I was going to university, I bought a little calculator so that I could pass my science classes. You know, it was like pink and purple calculator. Kai jau universitete aš nusipirkau tokį skaičiuotuvą savo užsiėmimam, tokį rausvą. I was embarrassed to show anyone I had this calculator, but I used it underneath the table. Buvo nepatogu parodyti, kitiems, kad aš naudojau pastovų. Now, the methods and the techniques available to us are stupendous. Dabar metodai ir technikos, kuriuom pasiekime, yra prašmatnūs. If your mind is correct, your usage of these things is correct. Jeigu protas mūsų yra teisingas, tai panaudojimas tų dalykų irgi yra teisingas. If your mind is in anger, desire, Bet jeigu protas Or su ignorance. troškimu arba neišmanimu, everything that you do visą, ką darome, has that quality. turi tas savybės. You know, each one of us is so precious and so filled with light, Kiekvienas iš mūsų toks brangus ir pripildytas šviesos, with possibility. galimybės. And we get so stuck in our habits. Ir Like mes Algis was taip saying. užstringame savo įpročiuose, apie kuriuos Algis kalbėjo. We put ourselves in our own prison. Ir įkalinam savo pačių kalėjimuose. And one very famous teacher was saying, yeah, we put ourselves in our prison and then we paint the rooms of our prison light green with little flowers. We put nice pictures on the Picassos, you know. Vienas kurs mokas sakė, kad taip, sako, mes užrakinam save savo celėse, bet paskui nupiešim labai gražius tų celių numerius ir dekoruojam gražiai savo celės. But we're still in that prison, Bet vis tiek mes kalime. you see. So, wake up. Tad prabuskit, Don't be in that prison. nebūkite tame kalėjime. How to do that? Kaip tai padaryti? Good. Labai. So, yeah.
us hold hands as we're going through these phases. Mes visi laikomės rankomis, eidami per tas fazes. We really care for our young ones Mes tikrai rūpinamės jaunais, because they're going to be around when the older ones are gone. nes jie priims tos iššūkius, kai vyresnė karta išeis. So any other question? Because, Dar, yes, dar klausimų? Per savo kelią ir praktiką, ką sužinojote apie Zen? Through your way and practice, what did you learn about Zen? I learned that you're wearing a black shirt with, what is it, the Be Here Now. I learned to be here now. Aš išmokau, kad tu esi su juodu džemperiu, kas ten parašyta? Būk čia dabar. Tai aš išmokau būk čia dabar. Thank you so much, my Labai teacher. ačiū mano mokytojui. You see? Can I ask a practical question? Yes, you I can. understand it is important that my attention would be at now. Question is there a difference where my attention is? It's just should I listen to my teacher? Should I observe my respiration? Should I observe sensation in the body when I'm outside, and I'm doing walking meditation? How much should I allow this attention to jump around? Is it important where to focus? Klausimas yra, kaip išversti? Ar yra svarbu, kur mano dėmesys šią akimirką yra nukreiptas? Nes aš galiu nukreipti į įvairius dalykus, aš turėčiau dabar nukreipti dėmesį į savo kvėpavimą, klausytis pačios kalbos. Kur nukreipti Ar dėmesį? yra skirtumas kur? Is there a difference where do you pay attention? And now. Well, how many of those can you do at once? Not many. Kiek, Oh, but you can do at least two of those at once? kiek vietų gali sutelkti dėmesį? Nedaug, sako. Wow. Bet vienu metu gali sutelkti keletą. That's great. Oho, sako, tai nuostabu, kad tu gali tai. Okay, that's really great. You can pay attention to two things at once. Yra nepaprasta, jeigu tu gali skirti dėmesį bent dviem dalykam vienu metu. Some people can pay attention not even to one thing. Kai kurie žmonės nesugeba net į vieną dalyką sutelkti dėmesį. So you yourself said, it's important. Which of the things are you looking at? Pats pasakei, labai svarbu, į kurį iš daugybės dalykų mes sutelkiam dėmesį. You have to know about yourself. Turi pažinti save. Like Algis said, there's habits that rule you and actually control you. Kaip Algis mokė, yra įpročiai, kurie kontroliuoja tave. All right, so if you're controlled deep down inside in your emotional body by anger, Ir jeigu giliai viduje tu esi kontroliuojamas pykčio, then you're going to somehow find things that feed that anger. tada aplink rasi dalykus, kurie maitina tą pyktį. So it's really important that you know what you are. Tad labai svarbu suprasti, kas esi, How do you function? kaip tu funkcionuoji. What is your first impression when you see something? Koks tavo pirmas įspūdis, kai tu kažką pamatai. So again, retreat and meditation is so helpful for that. Dar sykį atsiskyrimas ir meditacija tam labai naudingi. You begin to see what are the things that are calling your attention. Pradedi matyti, štai kokie dalykai atkreipia mano dėmesį. Because even if I say to you, look at this stick, Net jeigu tu pasakysiu, pažvelk į šią lazdą, and you do, ir tu pažvelgsi, all of a sudden you're thinking about something else. staiga tu apie kažką dar galvoji. So in a way, you're a little out of control. Tam tikrą prasme prarandi kontrolę. You see, Matai, you see what I'm saying? ar supranti, ką aš sakau? See, in a way, it's really important to discipline them. Tam tikrą prasme labai svarbu disciplinuoti tą dėmesio laikymą. So Zen often talks about go straight. Tad Zen labai dažnai kalbama apie eik tik tai tiesiai. You can go straight by going in a curve. Gali eiti tiesiai vingiuodamas. Just you chose to go in that curve. Bet tu pasirenki tuos vingius. Something didn't cause you to go into that curve. Niekas tavęs neprivertė. Yeah, and that's going straight. Ir tai yra ėjimas tiesiai. So you must look at yourself. What are the things that stand in front of you, inside of you, what you are made of, how your computer is conditioned? Tu turi pažvelgti į save, kaip tas tavo kompiuteris sudarytas, iš ko tu esi sąlygotas. And then train yourself. Ir tada lavinti save.
pay attention to one thing completely. Pabandyk skirti dėmesį vienam dalykui visiškai. We all know that if you know how to take a fly apart, you will know how to take an elephant apart. Ir mes visi žinom, kad jeigu tu žinai, kaip padalinti musę, tu žinai, kaip padalinti dramblį. And your question is wonderful, and it's complexity. Tavo klausimas nuostabus, tai yra sudėtingumas. Because by the time you can actually look at one thing, really experience that one thing, Nes jeigu iki to, kad tu, pavyzdžiui, iš tikrųjų gali žiūrėti vieną daiktą ir tikrai patirti tą vieną daiktą, how much of you had to have disappeared? kiek tavęs turi išnykti, kad tai padarytum. First of all, the idea that it's called a stick, Na, pirmas dalykas, idėja, kad čia wood, medis, white, baltas, all these little dark things on it. visi tie maži dalykėliai, It came from the forest. atėjo iš miško. The forest came from where? Miškas iš kur atėjo? You see, the forest is under the sky. Miškas po dangum, The sky is under the galaxy. dangus po visatą. You see how big your question is? Matai, tavo klausimas didelis. So start very simple. Tad pradėk labai paprastai. Start very simple. Start with one thing every day. Pradėk nuo vieno dalyko, į kurį galima susitelkti kasdien. And then come back to it often. Tu sugrįžti dažnai prie to. That is a very, very strong training. Tai yra labai stiprios pratybos. And your energy from your practice will help you to do this. Ir energija iš tavo pratybų tau padės tai daryti. Then one day you wake up and there's no hindrance. Vieną dieną tu prabusi ir tada nebus jokių kliūčių. You see the truth. Matysi tiesą. So why do you want to see the truth? Kodėl tau reikia tiesos? It's a question. Čia klausimas. Very good. Labai gerai. Good training. Gerai praktikuoji. Yeah, when you attain that, what will you do with it? Kai tu atrasi tiesą, ką darysi su ja? I will see then. Okay, I'll wait. Pamatysiu, tada jinai sako, gerai, aš palauksiu. Good. Gerai. Any other question? Dar klausimų? Yes. I would like to ask a question about compassion and practice. I had to leave my two daughters who are sick to come here, and it's always a mix for me. In some traditions, you can practice only when you have grandchildren, you know, when daily life is like not over, but almost over. So how balance this? Yeah. Klausimas, dvi sergančios dukrelės, kai kurie tiki, kad šis praktikuoti reikėtų, kai jau turi anūkų, ir kaip čia suformuoti klausimą padėkoti. Kaip sukurti balansą tarp praktikos ir atjautos kitiems vaikams. How to create this balance between practice and compassion for other beings? You know, my question to you is, you made the choice to come here, and your girls are sick. Mano klausimas tau, tu pasirinkai čia atvykti, tavo mergaitės serga. Why did you do that? Why did you make that choice? Kodėl tu pasirinkai šitaip būti? My small I chose, but my inner mother is suffering. Mano mažasis aš pasirinkau, bet mano vidinė motina kenčia. Your small I chose to come to a retreat. Tavo mažasis aš He pasirinkau wants to kaip meet a big atsiskyrimo. I. He wants what? To meet a big I. Ir tas mažasis aš nori sutikti didįjį aš. Your big I is the I that brought you here. Didysis aš ir yra tas aš, kuris tave čia atvedė. Actually, your entire I brought you here. Tavo visas aš čia atvedė. So, could it be that inside of you, you feel that by coming here, you could possibly become a better human being? Gali būti, kad tu ėjai čia jausdama, kad tu gali tapti geresnė būtybė. 100%. Is that not important for your girls? Ar tai nesvarbu tavo mergaitėm? I am saying to that inner mother Yeah. that I will be better mother after Yeah. this. Bet aš viliuosi, kad tapsiu geresnė motina dėl to. But it's a trick. Bet sako, kad čia toks triukas. It doesn't matter if it's a trick, okay? Nesvarbu, čia triukas. Just leave both of those mothers outside the door with your shoes. Palik tas abidvi motinas už durų šiame name. So we're always checking,
Mes vis tikrinam, Did I do the right thing? ar teisingai pasielgiau, Should I have done the other thing? ar reikėjo imti kitą variantą. And all the time you're sitting there doing this, Ir sitting here. sėdi čia ir svarstai. Right? This is checking mind, totally normal in all of us. Tai yra tikrinantis protas, visiškai įprastas visiems mums. You're not doing that 100% of the time on your cushion, are you? Bet tu nedarai to 100% sėdint ant paveiluko. Ne, Really? sako, ne. Yeah. Gerai, ačiū Dievui. It comes and goes. Ateina ir išeina tos mintys. Just like everything else. Happiness comes and goes. Kaip ir visa kita, kaip ir laimė, ateina ir išeina. Extreme sadness will come and will go. Ypatingai liūdnas liūdesys ateis ir išeis. Extreme craziness will come and go. Kraštutinė beprotybė ateis ir išeis. So even on your cushion, it's coming and going all the time. Net ant jūsų pagaliukų sėdint, tai matosi visą laiką, ateina ir išeina viskas. When that mother comes in and says, I'm so worried, Ir kita motina ateina, sako, aš tokia susirūpinusi. what are you doing here? Ką tu čia veiki? Then just simply repeat, Kwanzaa Bosa, Tu tyliai savo gali kartuoti kvansinį balsą. Kwanzaa Bosa, Kwanzaa Bosa, Kwanzaa Bosa. Mantra. Mantra. And then eventually it will go. Ir jinai išeis. And when you go home, Ir kai grįši namo, you might be totally healthy by then. mergaitės gali būti pasveikusios. Mom, I'm hungry. Vis alkanos. And even if they're a little ill, you will be clearer. Ir net jeigu jos šiaip vis dar sirgs, tu būsi aiški. To be able to see more clearly, much more better, how to help your children. Aiškiau matysi, kaip padėti tavo vaikam. And finally, Ir galų gale, they're here with you right now. jos yra čia su tavimi dabar. You came here for them. Jūs atėjai čia dėl jų. Because they could not come. Visi negalėtų. Jos negalėtų. Each one of us is here for our families, our neighbors. Kiekvienas iš mūsų esam čia dėl mūsų šeimų, dėl mūsų kaimynų. Right? So thank you for doing that. Tad labai ačiū, kad tai padarė. Really. Tikrai labai ačiū. So, other questions? Question, yeah? Yes. My question is, if you can't choose between few things for a very long time, is it better to just make a random decision and do it, or to meditate and hope it will come? Do both. Klausimas buvo apie tai, ilgai negali pasirinkti tarp dviejų dalykų. Ar čia man kažkaip reikia medituoti ir laukti, ar tiesiog mesti monetą ir rinktis maždaug. Atsakymas daryk abu dalykus. So just do both, all at once. Abu. You see. Our minds want to know, if I do this, will it be better than if I do that? Right? Will it be more perfect? Ar bus geriau, jeigu taip pasirinksiu, ar dabar kitaip variantą pasiimsiu. That's why in Kongan, I'm always asking the Kongan, same or different? Štai kodėl Konganas labai dažnai skamba klausimas, tai čia tai tokie patys dalykai ar skirtingi? I don't know how come we've learned this, in our evolution as human beings. To ask ourselves, should I do this or should I do that? Kaip įdomu, kad tas klausimas žmonijos evoliucijai. Ar aš turėčiau rinktis vieną dalyką, ar turėčiau rinktis kitą dalyką? Tas klausimas atrodo. And while we're deciding to do A or B, C comes and takes us along. Ir kol mes svarstom tarp A ir B, tuomet C ir mus pasiglemžia. So when this thing comes up, and it comes up in everybody's head, is should I do this or should I do that? Visi svarsto, ar aš eičiau šito keliu, ar eičiau kito keliu. One very good thing that can help you is taking precepts, the 5 precepts. It's a ceremony. Pavyzdžiui, mes turime 5 žodžių ceremoniją. Yeah, so at least it gives us some guidance. Gaunu šiek tiek daugiau valių. For example, shall I call my boss today at work and tell him that I'm sick, even though I'm not sick? Pavyzdžiui, yra situacija, kad aš galėčiau paskambinti bosui ir pasakyti, kad aš sergu, nors nesergu. Or shall I go to work and just die of boredom? Ar tiesiog eiti į darbą ir mirti iš nuobodulio? Or maybe I don't get to go to the park today. Arba galbūt eiti į parką? Yeah, I want to go to the park instead of go to work. Nes aš noriu eiti į parką, o ne eiti į darbą. You see, these questions are always coming up in us. Shall I do this? Shall I do that? Matai, šie klausimai visada sukasi mūsų. Ar čia daryti tą ar kitą? What's better, make rice or noodles for dinner?
Kas geriau, ryžiai ar makaronai vis dėlto patinka? Put my hair up or let it down? Ar plaukus susivelt, ar susišuot? Okay. It's so important is please be playful in your life. Taip svarbu, prašau, būk žaisminga savo gyvenime. Be light. Būk lengva. Oh, here I am again. O, štai ir vėl aš. Which is better, which is worse? Vėl aš svarstau, kas geriau, kas blogiau. Maybe I won't do any of it. O galbūt nieko nedarysiu. Or I'll do all of it. Arba visus padarysiu. Or you just don't know. Arba tiesiog nežinai. Then just say that. I don't know. Tiesiog pasakai, nežinau. And go do something else until you know. Ir darai kažką, kol žinosi. So there's no one answer to your question. Nėra vieno atsakymo į tavo klausimą. So experiment. Eksperimentuok. Right? Experiment. Eksperimentuok. That's our life, isn't it? A huge experiment. Didelis eksperimentas. This incredibly beautiful place would not exist if Lina and Edita did not choose to experiment. Ši nuostabi vieta neegzistuotų, jeigu Lina su Edita nebūtų eksperimentavę. So if you're going to experiment, then choose how much you want to experience. Jeigu norite eksperimentuoti, nuspręskite, kiek daug norite eksperimentuoti. Do you want to experiment and make a huge Dharma, beautiful Dharma room? Norite eksperimentuoti ir sukurti nuostabų didelį Dharmos kambarį, salę? Or do you want to experiment and make yourself a nice chocolate before you go to bed? Ar nori eksperimentuoti ir suvalgyti šokolado prieš einant gulti? Everything depends on the quality you put into what you do. Viskas priklauso nuo kokybės, kurią puoselėjame tame, ką darom. Just irradiate everything with your love, with your life, with your humor. Tiesiog įkrauk viską savo šviesa, savo lengvumu, savo humoru. Yeah. Good luck. Sėkmės. Okay. How are we doing with time, Alvida?